Ačiū posėdžio pirmininkė, turiu gerbiamam sveikatos ministrui klausimą. Prieš kelias dienas viceministras lankėsi sveikatos komitete ir ten pateikė absurdišką pasiūlymą apie netvykimą nepranešus bausti pacientus bauda. Suprantu tikslą mažinti eilės gydymo įstaigose, suprantu, kad paveldėjo tragišką situaciją, kurią pirmtakas žlugdė visus 4 metus. Ir įvesti tvarkam per kelias savaitės turbūt užduotis yra neįmanoma. Bet ar nemano vis dėlto ministras, kad tai jau yra per daug? Puikiai žino, kad pacientai turi laukti eilėse ne savaitėmis, o mėnesiais. Per tą laiką jie gali ir pamiršti apie vizitą, gali susimokėti paskutinius pinigus, nuvykti į privačias klinikas galų gale ir numirti nesulaukę pagalbos. Kodėl ministerija linkusi kaltinti pacientus ir nemato akivaizdaus darbo broko, kokią baudą jie numato sau ministerijos vadovams, kai žmogui yra nesuteikiama savalaikė medicininė pagalba? Tai tokie klausimai, jeigu galit kas nors atsakyti. Sveikatos ministro, kaip aš ir minėjau, nėra, o jūs kaip paprastai meluojat, tai jums atsakinėti yra be galo sudėtinga. Aš nesimu komentuoti, ką kas kur nors komitete sakė, bet galiu pasakyti labai paprastą dalyką, kad pagal apmokėtą paslaugų skaičių, tai ir praėjusiais metais, ir šiais metais apmokėtas paslaugų skaičius yra didesnis, negu paslaugų buvo suteikiama prieš COVID-ą. Taip natūralu, kad COVID-o metu susidarė tam tikras atidėtas vartojimas, kadangi žmonės tuo metu visų paslaugų gauti negalėjo dėl įvairiausio apribojimų ir dėl to susidarė tam tikras kalnas, kuriam šiek tiek užtruks laiko išsivaikščioti, tačiau niekas nestabdo paslaugų teikimo. Priešingai, visos virš sutartinės paslaugos, kurios yra suteikiamos, yra apmokamos. Tai kai jūs kalbate apie ministerijos darbo broką, jūs kažkaip įvardinkite tą broką, o jūs tiesiog mėtotės žodžiais be turinio ir nieko daugiau negalit pasakyti. Bet faktas yra ir tas, kad taip pat ir yra problema, kai žmonės užsiregistruoja pas gydytoją ir pas gydytoją netvyksta, nes tas laikas būna paskirtas, užrezervuotas, reiškia, kažkas to laiko negauna ir tuomet ta eilė tik tai dar labiau kaupiasi. Tai čia yra jau ne iš pasiūlos, o iš paklausos pusės susidarimas papildomų butelio kaklelių, kurių neturėtų būti, nes visi turime gerbti medikų darbą, skaitant ir tuos, kurie mano, kad jiems medikų paslaugos reikia, užsiregistruoja ir paskui pamiršta. Tai nu, kažkaip jeigu reikia paslaugos, tai nepamiršti, kad tau reikia paslaugos, o jeigu ją kažkur gavai nesulaukęs, tai išsiregistruoji tuomet iš tos paslaugos ir tiesiog palieki tą laiką laisvą, kad medikas galėtų priimti kitą žmogų. Tai niekas čia kažkokių sprendimų dabar nesiūlo ir nedaro, bet jūsų interpretacijos, kaip visą laiką, yra na, toli nuo teisybės, tai tiek.